Aišku, eik. Labadiena, susipažinkime su mūsų heroje ir jos klaidomis santykiuose. Pirmoji klaida, matome veidą jūs ryšką, nepatenkinta lūpos sučiauptas, ji nevelnio taip negalvoja tai, ką jinai sako, bet ji tai sako, pasyvi agresija ar kognityvinis disonansas, nežinau, vienareikšmiškai klaida. Tai tu niekada neišplauni tų indų. Tu visada pavėluoji, kai man pasakai, kad ateisi laiku. Tu niekada neatsiprašai, apie ką tu kalbi. Na, čia tokia situacija rimtesnė, man net prireikia užrašų. Jeigu nekalbėsime apie tą užknisantį toną, kuris yra agresyvokas, tai reiktų pakalbėti turbūt apie tujinimą. Tujinimas santykiuose yra klaida. Mes neturėtumėm sakyti tu. Mes galime klausti, mes galime įvardinti savo poreikį. Ir dar generalizavimas visada niekada, tai yra visada netiesa. Nes žmogus visada nedaro kažkokio dalyko. Reiktų vėl komunikuoti poreikį. Visi mes darome klaidų santykiuose. O kokias darai tu? Labai bus įdomu paskaityti. Pasidalink.